buvo ta skanduotė, kurią skandavo daugelis Arsenalo fanų Emirato stadione. Jis skambėjo labai garsiai, tarp kitko man jinai buvo viena iš mėgiamiausių. Viskas, tas skanduotės daugiau Arsenalo stadione nebebus. Nebebus ir Ozilo. Man tai Aidai, šį epizodą skirkime grinai Ozilui, apkalbėkime jo visą karjerą 8 metų Arsenalo komandoje. Tai man tai gal tu truputėlį statistikos. Nu, tai jeigu apie statistiką, tai iš viso Arsenal gretose Ozilas sužaidė 254 susitikimus, pasižymėjo 44 įvarčiais ir atliko 77 rezultatyvius perdavimus. Jeigu kalbant apie trofėjus, tai 3 FA Cup taurės ir iš tikrųjų labai gaila, kad ketvirtosios, nu kaip Arsenalas laimėjo, bet nebuvo kaip ir dalimi, ar ne, nebuvo registruotas Ozilas. FA Community Shieldas irgi vienas yra 2015 metais ir na, 2020 metais taip pat nebuvo kaip ir registruotas, tai nesiskaito. Ir 2015-16 buvo rezultatyviausias lygos asisteris, taip vadinkime, 19 asistų tuo metu atliko ir buvo išrinktas Arsenalo sezono žaidėjų. Tai iš esmės nėra kažkokių labai galbūt skambių trofėjų, bet visą tą laiką Arsenalas pats neturėtų kažkokių labai didelių trofėjų. Per tą dar savo karjerą žaidė 4 sezonuose čempionų lygoje su Arsenalu. Tai irgi toks jau, kaip sakoma, faktas. Gerai, pabandykime perbėgti per jo karjerą mūsų klube. 2013 metais prisijungė prie mūsų klubo iš Realo Madrido, už rekordinę tuo metu Arsenalui sumą apie 42 milijonus svarų. Fanai visi buvo euforijoje, tai galima dabar jau drąsiai pasakyti, kad tai buvo Vengero žaidėjas. Vengerui pasitraukus iš komandos, prie kitų trenerių jisai kaip ir nepritapo. Pabandykime nuo pat pradžių apžvelgti jo karjerą. Aidai, gal tavo kažkokie prisiminimai? Jo, tai man kas labiausiai įsiminė iš Mesut Ozilo transfero, tai kad tą paskutinę dieną tiksliau, gal, ten gal buvo prieš kelias dienas, jeigu o gal ir tą pačią dieną, Madrido Realas paskelbė, kad įsigyja iš Tottenhamo Garetą Beilą ir jam reikėjo kažkur nusimest žaidėjo, atlaisvinti sudėti vietos. Ir jie tada mum dėl to pardavėme su Tozilą. Tai realiai aš noriu pasveikinti Tottenhamą, kad jie paleisdami Garetą Beilą, mum padovanojame su Tozilą. O už Garetą Beilą prisipirko Roberto Soldadu ir Eriku Lamelu ir panašių žaidėjų. Tai tiesiog man tas labai įsiminė. Ir kitas dalykas, tai aš pats tiesiog tą vakarą grinai buvau oro uoste, skridau į krepšinio čempionatą ir paskutiniam tom minutėm, kai prieš įlipant lėktuvą paskelbė tą naujieną, man tai aš tada labai džiaugiausi ir man ten buvau didžiausio euforijoje, nes iki tol mes jokių tokių skambių transferų ilgą laiką labai neturėjom. Apie įsimintinus galbūt tuos momentus dar pasikalbėsime eigoje, ar ne, bet šiaip, nu, ką aš noriu paminėti, kad prisijungdamas prie Arsenalo, Zilas berods buvo 25 metų, tai buvo, nu, pats tas, išsireiškime taip, praimas, ar ne, pačių jėgų žydėjime buvo atkeliavęs į Arsenalo gretas. Kuom galbūt man išsiskyrė tas Ozilas, tai aš galbūt Ozilą pavadinčiau Arsenalo 21 amžiaus pirmuoju world class pirkiniu. Nes iš esmės visus tuos žaidėjus, kuriuos mes galbūt turėjome, tokie kaip Terry Henry, Piresai, visokie Bergkampai ar ne, kurie irgi klubo legendos yra, na jie nebuvo world class žaidėjai, kol neatėjo į Arsenalą. Jie galbūt Arsenale patapo tokiais. O Ozilas buvo, aš manau, tas pats pirmasis jau žaidėjas, atėjęs iš Real klubo, na ir jau po jo sekė tokie žaidėjai kaip Aubameyangas, Sančesas ar ne, ir panašiai. Pamenu tikrai tą momentą, kai persikėlė ir na, wow, tikrai, tada buvo toksai nustebimas, nes iš esmės niekada ir nepasireikšdavo, vadinkime, tokiais pirkiniais Arsenalas niekada. Tai buvau tikrai tada, švelniai tariant, nustebęs. Aš dar greit noriu tik tai papildyti, kad kadangi Mesutas Ozilas yra vokietis, o aš esu Vokietijos rinktinės fanas ir aš puikiai prisimenu, kaip jis debiutavo 2010 metų pasaulio čempionate Pietų Afrikos Respublikoj, tai aš jau nuo tada jį pamėgau ir įsimylėjau, nu, ne taip įsimylėjau tada gal, kai jau Arsenalą atvyko, bet aš tada jau jį buvau pamėgęs ir dėl to dar labiau džiaugiaus, kad jis atvyko Arsenalą. Na, aš nusėjęs labai trumpai pasakysiu, va, tokią va, istoriją savo aplamai su Arsenalu susijęs, tai
komandą pradėjau palaikyti 2011, bet taip jeigu realiai įmant sezonus, tai jau turbūt nuo 2012-2013 sezono, kaip tik po metu atėjo Ozilas, tai aš turbūt kaip ir daugelis mūsų jaunesnių fanų bendruomenėje, būtent dėl Ozilo pradėjo sritų šią komandą ir mano Ozilas buvo tas mėgstamiausias žaidėjas Arsenalo, netgi buvo pirmoji maikutė Arsenalo, kurią įsigijau, tai būtent buvo Ozilo, dėja, bet aš jau ją išmečiau, nes jis susidėvėjo per tuos 8 metus, kiek Ozilas žaidė. Tai tiek nuo manęs labai trumpai. Mano Zilas asmeniškai tai turbūt visą gyvenimą išliks atmintinės, turbūt buvo vienas sėkmingiausių Arsenalo žaidėjų per tą dešimtmetį. Ir tu gerai, žinok, Gedai, pasakei, iš tikrųjų, aš manau tikrai ne vieną naują faną Ozilas kartu su savimi ir atsitempė, taip vadinkime, į Arsenal komandą, ar ne, tikrai padidėjo, manau, tą fanų bazę prisijungiant šitam žaidėjui, netgi, na, tokia kaip pavyzdį galim pasakyti, galbūt Evaldas, žmogus, kuris ar ne, stebi dabar mūsų live transliacijas, jisai galbūt yra labiau Real Madrid ar ne komandos fanas, bet su Ozilo atėjimu būtent į Arsenalą jisai pradėjo stebėti iš tos komandos žaidimą. Tai vat ką ir noriu pasakyti, kad nu, Ozilas, aš manau, tikrai yra toksai, vadinkime, medijos žmogus. Ir jisai nu, tikrai turi daug, daug didelę savo auditoriją, kurį jį myli. Manau, tiek kiek atėjo, galbūt tiek neišeis, bet dalis fanų tikrai nustos palaikyti Arsenal komandą, manau, su jo išėjimu. Gerai, pasidalinam truputėlį savo įspūdžiais su Zilo atėjimu mūsų komandą. Labai greit galbūt apibėkime jo tuos sezonus. Mano nuomonė, tai Ozilas pirmosiuose sezonuose buvo tikrai vienas labiausiai pastebimas Arsenalo žaidėjų, komandos lyderis, siela, jeigu tai būtų galima pasakyti. Labai greitai vat, po savo nuomonę perbėkime nuo tų pirmų sezonų. Tai kai Mesutas perėjo Arsenalą, realiai pirmi, man asmeniškai bent jau realiai pirmi 4 jo sezonai buvo tikrai superiniai ir aukščiausios klasės. Sakyčiau, turbūt vat, tas geriausias sezonas buvo trečiasis, gal taip vadinamas, kuris buvo 15-16 sezone, kur jeigu ne Olivier Žirų pramušimai, tai jisai būtų tikrai pagerinęs Terry Henry daugiausiai asistų per sezoną atlikusio žaidėjo rekordą. Nes jam vieno pritruko, jis jau į pusėjį sezonų turėjo gal 16, jeigu neklystų. Tai jis debiutavo iš karto labai sėkmingai. Realiai jau, kai jis atvyko, mes tada iš karto pradėjom laimėti FA taures, paskui vieną, paskui kitą. Ir ta pirma jo pusė klube man, aišku, ir labiausiai patiko ir turbūt visiems labiausiai įsiminė. Ir jis ten tikrai atrodė kaip tikras visiškas netgi Premier lygos superstaras. Na tai aš nuo savęs galbūt tik trumpai pridursiu, gal jau kaip ir vadinkime pasikartosiu. Man Ozilas Arsenale iš esmės asociuojasi, geriausi Ozilo laikai Arsenale asociuojasi su tais laikais, kuomet mes dar buvom čempionų lygoje. Kai jau išėjo Alexis Sančesas, ar ne, kai vadinkime atkeliavo Emery, na dar prieš tai aišku nežaidėm čempionų lygoje, bet tas jau smukimas, vadinkime toksai galbūt nebepasitikėjimas Ozilo ir ties tuo ir baigėsi, nu, tą mūsų, vadinkime, tas mūsų žaidimas, vadinkime, čempionų lygoje. Tai sakau, man labiausiai asociuojasi Ozilas tai su čempionų lyga. Paminėjai man tai tu čempionų lyga, Aleksi, tai va dabar aš norėčiau iškelti dar tokį vieną klausimą. Kaip sakoma, būna geri laikai ir dažniausiai tai pasitaiko, kad ateina ir blogieji tie laikai. Pabandykime taip paspėlioti, kur buvo tas blogasis momentas, kas liečia Ozilo, kad žaidėjas pradėjo sėsti su kiekvienu sezonu, negauti trenerių pasitikėjimo, daug kritikos iš fanų, kur buvo pagrindinė esmė? Nes aš turiu savo nuomonę, aš noriu pirmiausiai jūsų išklausyti, paskui aš pasakysiu savo. Nu, aš galėčiau pasakyti, kad man prasidėjo jau tokie įtartini dalykai tada, kai jisai, nepamenu tiksliai, kuris ten sezonas buvo, dar žinau, kad tikrai per Vengerą. Gal tas pats 17-18 sezonas, kur jisai pradėjo kas kokias antras, trečias rungtynės nebežais. Tiesiog Vengeras pasakydavo kažkokias rungtynių dieną, kad kodėl Mesutas neregistruotas, ten kažkokias problemos, nugaras skauda ar kažkas panašiai. Ir ten, tai tikrai kartojasi dažnai, tai nebuvo vienas, du mačiai per sezoną. Tai vat man jau tada pradėjo darytis keista, bet kai jisai žaisdavo, tai jisai vis tiek demonstruodavo aukščiausią klasę. Tai aš nežinau, kas tiksliai pakeitė visą situaciją, bet nu, po to kontrakto pasirašymo realiai maždaug tuo metu viskas pradėjo turbūt bloginti. Aišku, tas kontraktas nemanau, kad jį sugadina, bet šiaip nuo to momento realiai kažkaip vat, žemyn viskas pradėjo. Nu, aš gal pasakysiu, Gedai, bet čia taip, žinai, tokia sąmokslo teorija. Aš manau, kad Ozilas pradėjo sėsti tuomet, kai į komandą atėjo daugiau, na, vadinkime, žvaigždžių. Tai Lakazetas, na, vis tiek jį galima priskirti prie žvaigždės, ar ne, Aubameyangas galbūt irgi.
Europos lygoje Vengeras buvo tik tais vieną sezoną treneris, ar ne, po to jau Unai Emery pas mus atėjo. Tai iš esmės, nu, tas sėdimas jau buvo, bet, nu, aš sakau, aš gal taip sakyčiau, kad, na, jisai vis tiek toks glostomas žaidėjasgi buvo, ar ne, ir mes tikrai tai žinojom ir medija apie tai kalbėjo, kad Vengeras įglosto, bet sakau, čia tokia tiesiog sąmokslo teorija. Aš atsakymo neturiu, iš tikrųjų, kur tai buvo tas momentas, kad Ozilas pradėjo tiesiog nebedemonstruoti, vadinkime, tos formos, ar tiesiog nepasitikėti jo treneris. Aš galvoju, mano sampratavimas yra tai, pirmiausias dalykas tai yra Vengeras, mūsų visų gerbiamas, jo pasitraukimas iš komandos labai didelį įtaką turėjo Mesuto karjerai toliau Arsenalo komandoje. Kitas dalykas, aš manau, kad buvo Aleksis ir Mesutas buvo nesustabdomas ir turbūt vienu metu vienas geriausių tandemų Premier lygoje. Jų išardymas irgi buvo čia viena iš esminių detalių, bet Arsenalas neturėjo kitos išeities, reikėjo rinktis arba Aleksis arba Mesutas. Kitas dalykas, kad atėjo Aubameyangas, atėjo Lacazette'as, tiesiog aš manau prie Ozilo turi būti tam tikri žaidėjai, kurie liptų prie jo, tie žaidėjai atėjo tiek Aubą, tiek Laką turbūt neprisiklyjavo, o visą esmę skirčiau tam, kad Ozilo kontraktas būtent buvo paskutinis kontraktas Vengero, pasiūlytas Ozilui, begalinis, milžiniškas, ir aš manau, kad kai jis gavo tokią sumą, atlygį, žaisdamas šitą klubą, aš manau, tiesiog pradėjo skaldytis rūbinę ir tas labai įtakojo aplamai visos komandos žaidimą. Čia bent mano tokia nuomonė. Aišku, jau paskiau, jau toliau, jau prasidėjo trolinimai, jo prasidėjo visokie pasisakymai, tas irgi įtakojo, bet aš manau, pagrindinė priežastis buvo tas milžiniškas kontraktas jo. Ir šiaip tu gerai Gedai pasakei, matai, kartais tie dideli, tokie labai dideli kontraktai išeina ne į naudą, ar ne? Ir mes dabar netgi ir dabar matome, ir šį sezoną matome, net nereikia minėti, nu, žaidėjų, kurie, ar ne, sėsta po labai didelių kontraktų pasirašymo. Ir kaip tu sakai, galėjo būti, kad rūbinė kažkiek pradėjo skaldytis, o kitas dalykas, mes visi puikiai žinome, kokie yra iš tikrųjų Anglijoje futbolo fanai, kokią didelę dalį jie užima medijoje, kaip jie reiškiasi, ir ypatingai Arsenalo fanai turi tikrai nemažą kanalą į FTV ir, na, būkim biedni, bet teisingi, tikrai pasižiūri žaidėjai tą kanalą ir tas pats Aubameyangas žiūri, aš manau, ir pats Ozilas žiūrėdavo ir irgi tai neprideda. Tai neprideda, tas šūdo pilimas ant žaidėjų neprideda ir, nu, aš sakau, pas Arsenalo fanus ypatingai tas yra milimetras tarp mylių ir nekenčiu. Aš tai žinok, nu, nebūsiu labai didelis į FTV gynėjas, bet aš pasakysiu tiesiog tokią nuomonę, kad, nu, ne jie įtakoja žaidėjų, ne jie daro įtaką žaidėjų geram arba blogam žaidimui. Jie tiesiog pasako išvadas, jeigu žaidėjas sužaidžia gerai, jie jį iškelia ir išaukština iki begalybės ir jie visada pasakys, kad jo, šitas žaidėjas pas geriausias ten puikiai sužaidė ir panašiai, visada pagirs, tikrai visada pagiria, jeigu gerai sužaidžia. Jeigu blogai sužaidžia, ta prisideda tas šūdo pilimas. Ir va čia aš jau pasakysiu, kad kartais tiesiog yra perlenkima. Jeigu žaidėjas sužaidžia blogai, tai fanai tada reiškia savo nuomonę, jie yra pikti. Jeigu jie dar eina į stadioną ir rungtynės, kurie moka 100 svarų už bilietą ir jie mato tokį šūdą, tai jie pasako, ką jie mato. Ir, nu, jie galbūt perlenkia lasdą, bet aš tiesiog noriu apginti iš tos pusės, kad jeigu žaidėjas sužaidžia blogai, fanai visada turi galimybę ir nuomonę, išreikšti savo nuomonę ir, nu, viskas su to yra gerai. Šiaip aš dar greitai norėčiau pridurti, kad ir politiniai dalykai man paskutiniais metais labai daug irgi sudaro įtakos. Ten ta situacija Kinijoje ypatingai su tais uigūrais, tai kai Mesutas pasisakė ir bandė apginti juos, tai iškart Kinai paskelbė, kad netransliuos Arsenalo rungtynių, tai ten iš karto koks nuostolis klubui. Aš, pavyzdžiui, visiškai pritariu Mesutui, jisai turi galimybė išreikšti savo nuomonę ir apginti tokius žmonės, ir aš pats lygiai taip pat daryčiau, bet suprantu, kad, nu, klubas turbūt nėra patenkintas tuo, nu, bet čia jau tiesiog tokia situacija susidarė, čia aš nei klubo dėl to nekaltinu, nei paties Mesuto. Tai gerai, va, žiūrėkit, pereikime dabar tada prie pačio juodžiausiojo periodo Arsenale, tiek Unai Emery, tiek Arteta, abu treneriai pasisakė, ir Arteta vat, pasisakė vat, paskutinius savo pasisakymus apie Ozilą, kad abu treneriai, tiek Unaius, tiek Mikelis, bandė padaryti viską, kad Ozilas grįžtų į startinį sudėtį, kad žaistų už mūsų komandą, bet dėje šiai dienai jis to negali padaryti. Arteta bent jau jis reiškia, kad bandė visai Ozilą atgaivinti, bet pasikliovė savo širdies jutimu, jeigu taip galima išreikšti, ir savo smegenimis, kad tiesiog Ozilas, nu, netraukia komandos lygio.
Tai tu čia Vaidai paminėjai tos vakinus, tos pasisakymus apie musulmonus ir panašiai, kaip suprantu. Tai jūs visgi galvoju, bent jau tu Vaidai, kad čia buvo ne tai, kad futbolo priežastis, dėl ko jisai nežaidžia, bet grinai va, tai jo tokie įsišokimai. Aš manau, kad tai tikrai labai stipriai prisidėjo dėl to, kad, tiesiog būkim biedni, bet teisingi. Jo toks visiškas išmetimas iš komandos, aš manau, yra būtent susijęs su tais visais politiniais pasisakymais. Aš tai gal pridėsiu, dar Aidai, bišiai, gal tave informuosiu, kad, žinok, po tų pasisakymų Ozilas dar, žinok, vieną mėnesį už Arsenalo komandą žaidė. Jo, šitą suprantu irgi, bet, galbūt tiesiog Arsenalas per tą pandemiją pirmąją pavasarį, kai buvo viskas uždaryta, tiesiog gal pergalvojo tą visą situaciją ir nusprendė, kad, gal visgi negerai, kad jis žaidė ir dabar jau viskas, žinai, ir užtrizinam jį ir pabandom tiesiog taip atsikratyti, gal jis pats išėjai, žinai, tiesiog aš manau, jie tada pergalvoja visą situaciją. Dar plus nepamiršk, kad prie tos situacijos pergalvojimo prisidėjo ir algų susimažinimas, ir Ozilas buvo tas, kuris nesusimažino. Aš jau prieš tai sakiau, kad tas rūbinės susiskaldimas galėjo šioks toks būti su Aleksiu ir ten ir su tuo kontraktu, tai aš manau, kad dėl tų algų irgi dar galėjo pridėti susiskaldimo dar labiau. Visiškai sutinku, čia manau irgi viena iš tų pagrindinių sudėdamųjų dalių galėjo būti. Ir aš dar noriu pridurti nuo savęs irgi tokį paskutinį galbūt lašą. Mano nuomonė, Ozilas yra 90 minučių žaidėjas. Jisai turi būti nekeičiamas. Ir, aš manau, tas irgi prisidėjo, kai pradėjo jį amerikeisti, ar ne, po tam tikrų blogų galbūt pasirodymų, nebeišleisti į startinę sudėtį ir panašiai. Ozilas visą laiką būdavo tas, kuris galbūt gali pratylėti 80 minučių, ar ne, ir 80 kokią penktą iškišti juvelyrinį perdavimą, po kurio komanda laimi. Tai, tiesiog, aš manau, kad tas irgi prisidėjo. Ir Vengeras tą darydavo, Vengeras realiai beveik jo nekeisdavo iš esmės, jisai buvo grinai 90 minučių žaidėjas. Tai pašnekant truputėlį linksmiau, prašnekai apie tos perdėjimus, apie tylėjimą ir žaibišką iššovimą. Turite kažkokių prisiminimų iš Ozilo karjeros Arsenale, kažkokių įvarčių, asistų, dar kažkokie gal momentai įsimintini, Aidai, gal tu pirmas pasakyk? Tai man asmeniškai tai tikrai tas jo įvartis Razgrade prieš vietos Ludogorets čempionų lygoj, tai man jisai labiausiai įsiminė, mane labiausiai sužavėjo ir ten dar jisai buvo ir pergalį išplėšiantis įvartis, tai iš viso, aš ten buvau euforijoje tada, kai pamačiau tokią jo magiją, jis ten perkelė kamuolį per vartininką, apėjo, ten gynėjo, suklaidino visiškai kaip vaiką kokį, tai įspūdinga man buvo. Aidas turbūt pasakė, mėgstamiausia daugelio momento Ozilo tas įvartis nuostabus Europos lygoje. Aš galbūt dar ką išskirčiau, tai baudos smūgis į Liverpoolio vartus, ten 2015 lygi ir sezonas buvo, kai sutriuškinome Liverpoolį 4-1, ir kas dar dabar stovi atmintyje, tai 2018 metų sezone atliktas juvelyrinis nuostabus perdavimas. Aplamai, ten visa ta ataka gal nei yra įstrigusi, kai prieš Leicesterį laimėjome 3-1, irgi perdavimas buvo Aubameyangui, ir firminis, aišku, Ozilo atsigavimo ženklas buvo rodomas. Ir kas dar įsimintina, tai legendinė turbūt frazė, jeigu nors ją, vokiškai. Turbūt viena populiariausių, bent jau socialiniai ir dviejai. Ir socialiniai atvejai, taip. Ir jinai, aišku, pirmą kartą nuskambėjo, kai mes laimėjome FA Cupą, tai dabar tik nepasakysiu, ar pirmąjį sezoną, ar antrąjį sezoną. Man atrodo, pirmąjį sezoną dar Kazorlas žaidė, Mertesakeris, dabar bijau sumeluoti. Aš irgi dėl įvarčio tai visiškai paantrinsiu jums, Aidui ypač, tai čia turbūt visų fanų mėgstamiausias įvartis Ozilo, o man kažkaip, nežinau, daug Ozilo įvarčių strigė, aš daug tų įvarčių pats gyvai esu matęs ir dėl tos pačios skanduotės po jo įvarčių, man ta euforija sukeldavo, adrenalino labai pakeldavo, o man kažkaip akysi stovė, aš pats gyvai tas rungtynės mačiau ir man galbūt ne įvartis akysi jo stovė, bet perdėjimas, tai buvo 2016 metais, žiemos pabaigoje, mes žaidėm labai svarbias rungtynės prieš Leicesterio City komandą namuose. Arsenalas laimėjo 2-1, po Welbeck'o 95 minutę įmuštą įvarčio ir būtent Ozilas po baudinio, atliko baudinį, užkėlė kamuolį ir Welbeck'as išplėšė pergalę realiai paskutinę sekundę. Tai buvo nežmoniškos emocijos, nežmoniška euforija Emirato stadione, man kažkaip tas perdėjimas jo dar iki šiol stovi, tai man gal šitas epizodas jo įsimintiniausias, kurį mačiau gyvai. Šiaip rezumuojant, aš iš vis mano nuomonė yra gal tokia, kad šiek tiek primiršta manau žmonės, koks jisai iš tikrųjų buvo geras ir tiesiog Hebra pasižiūrėkit, atsisukite, tikrai yra YouTube'e daug vaizdelių, kokius perdavimus atlikinėdavo ir mes nekalbam tik tais apie asistus.
kaip ir mes su Aidu mėgstame kalbėti tuos ledo ritulio perdavimus, ar ne, tai nu, Ozilas tikrai atverdavo didelės erdvės žaidėjams ir nu, tikrai, atakos smaigalyje būdavo tikras tas 10 numeris. Na ir tada pačiai pabaigai, tada aš noriu užduoti labai paprastą klausimą. Tu čia jau prašnekai apie tos highlightus, jo atsisukimus pasiūlė žmonėms atsisukti, pasižiūrėti. Tai toks paprastas labai klausimas nuo manęs pačiai pabaigai jau. Ozilas, Arsenalo legenda bus, yra ar ne? Net nežinau, kaip atsakyti. Jeigu kalbant apie tas nu, didžiausias legendas, jis tikrai nebus ir priskiriamas kaip didžiausia legenda, kaip Thierry Henry, Bergkampas ir panašiai, bet aš asmeniškai jį vis tiek laikyčiau, nu, tokia galbūt mažesnė, bet nu, vis tiek klubo legenda. Nu, jisai labai ilgą laiką praleido klube ir per tą laiką jisai buvo iš esmės pagrindinis komandos žaidėjas, arba vienas iš dviejų ar trijų, tai jo įvarčių statistika rezultatyvų perdavimų, dar jo ypač rezultatyvų perdavimų kalba pati už save, tai aš jį laikyčiau legenda, tik tai tas jo visas atsisveikinimas dabar nu, taip sutirštino spalvas ir sumenkino realiai jo vertę klubui, kokį jis atnešė per tuos pirmus gal kokius 5 metus. Ozilas mano vienas mėgstamiausių žaidėjų, taip jeigu lyginant pagal vietas, kaip mėgstami išskirtai, turbūt antroje vietoje būtų pagal mėgstamiausių žaidėjų, ar ne, sąrašą Ozilas. Ir šiaip aš irgi galvoju, kad tie paskutiniai 2, galbūt 3 sezonai, jeigu jie nebūtų tokie ir jeigu Ozilas, o jisai ir galėjo turbūt žaisti, vėl nežino, kas, kaip ir mes jau kalbėjom, sutrukdė tai daryti, tai aš manau, tada visiškai drąsiai mes būtume galėję sakyti, kad jis yra super legenda, ar ne, klubo. O kitas dalykas, na, ar klubo legenda gali būti tik tais tada, kai atneša kažkokius didžius trofėjus? Na, manau, ne. Tai klubo legenda gali tikrai skaityti žaidėjas, tas, kuris ilgus metus praleidžia klube. Ir, na, vienas paprastas dalykas, jisai nebuvo britas, ar ne, jisai buvo vokietis, kuris tiek sezonų praleido klube ir Arsenale, aš nežinau, dabar reikėtų gal pasižiūrėti tą statistiką, bet turbūt vienas iš ilgiausiai praleidęs sezonų, kai, nes, nu, ne iš britų salino, vadinkime, ar ne, klube. Tai mano nuomonė taip, jisai yra legenda klubo, faktas. O aš žinau, kad galvoju, kad jisai nėra klubo legenda, va, kaip ir Aidas pasakė, tie paskutiniai 2 sezonai, manau, jam viską sujaukė. Kitas dalykas, nepamirškime, kad Arsenalas jau paskutinį sezoną bandė visais būdais Ozilas slėpti ir nuo mūsų fanų, ir atkirpti nuo komandos, visiškai ištrinti jį. Tai aš manau, kad jis prisimintas bus Arsenalo ne vieną kartą, bus ne vieną kartą paminėti jo faktai, kažkokie skaičiai, istoriniai, bet ar jis bus komandos legenda, įtrauktas į komandos legendas ateityje, aš dar žinau, čia iškelčiu klausimą, čia aš manau laikas tą parodys ir atsakys, bet kad statulos neturės prie Emiratų stadiono, tai net nebejoju. Tai faktas. Ne, nu tai tie dalykai, tie pasmiai sezonai, tai ir sutiršno viską. Ir tiesiog yra gaila, kad tiek sezonų, vadinkime, atidavęs žaidėjas ar ne save klubui, tai yra nesąžininga. Tiek iš fanų pusės, tiek iš Ozilo pusės, tiek iš klubo pusės. Kaip viskas tai susiklosti, tiesiog yra nesąžininga. Taip nebūna pasakose. Viskas, kaip ir Ozilo pabaiga, baigėsi Emiratų stadione, baigėsi ir šis mūsų epizodas. Paliksime jums spręsti, ar Ozilas komandos legenda ar ne. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote šį epizodą, skirtą grinai mes su tuo Ozilu. Tai čia buvo tik tai mūsų grinai nuomonė. Pasidalinkite savo nuomonę komentaruose ir iki kitų kartų. Iki. Viso.